Noriu jūsų paklausti, kas yra laimingos santuokos ir gražių santykių pagrindas? Žinote, Mane daina įpareigoja, aš atsiprašau. jūs žinote, Richardai, aš dabar noriu pasakyti jau, kad dėkoju, kad pataisėte, aš jūsų gražų vardą noriu teisingai ištarti, aš buvau suanglinęs netyčia. Richardai, aš noriu pasakyti jums, kad tai yra be galo sunkus dalykas. Laiminga santuoka be abejo yra didelė laimė labai. Tai yra labai didelė laimė ir ji ateina naip tol ne į kiekvieno žmogaus gyvenimą. Ir matyti reikia užsitarnauti tos laimės, kaip ir kiekvienos laimės matyti. Kaip ir draugystės, taip ir meilės matyti reikia užsitarnauti savo pastangomis. Reikia suvokti, kad lygiai taip pat kaip meilė nėra vien tik tai jaunų žmonių fatališkas žvilgsnis vienas į kitą ir aistra. Ne, meilė tai yra sunkus darbas. Tai yra žmonių santykių statyba tam tikra, tai yra žmonių santykių kūrimas. Viena klaida, bloga kokia nors diena, nesėkmingas poelgis gali labai daug ką sugadinti. Žinoma, geros poros, stiprios poros, jos išsiugdo ištisą tam tikrą saugiklių sistemą, jos moka išmintingai reguliuoti savo santykius. Bet aš noriu pasakyti, kad vyro ir moters laiminga santykių plėtotė, jų laiminga santuoka iš tikrųjų yra didelė laimė, kuri, man atrodo, ateina į jų gyvenimą kaip atlygis, kaip didžiulis atlygis už tai, kad jiem pakako, ko gero, ir idealizmo, ir tikėjimo vienas kitų. Matot, aš nelabai noriu tikėti, kad žmonės, kurie fatališkai įsimyli vienas kitą ir kurie meilę traktuoja kaip aistrą, aš nemanau, kad jiems pakaktų vienos meilės. Kai suvoki meilę šitaip, tai tenka savo pripažinti, kad monogamijos idėja yra prievartavimas žmonijos. Nes jeigu taip, tai tokia meilė kaip aistra į mūsų gyvenimą turbūt ateitų kas 5 metus kokius. Ir visą laiką vyrai ir moteris surastų kažkokį tai objektą. Už kiekvieną iš mūsų yra gražesnių žmonių gatvėje. Taigi mūsų žmonos, matyt, visada surastų gražesnį vyrą, įdomesnį, ko gero. Bet taip jau yra, kad ko gero savo tą ne visai ten tobulą partnerį mūsų mylimosios ir žmonos myli ir globoja ir atveria jų, ko gero, savybės, kurių mes patys niekada netvertume. Tai yra, matyt, iš tikro laimė, kuri ateina todėl, kad mes kažką tai darėme labai sėkmingai. Mes mokėjome klausytis, mes mokėjome, matyt, sakyti teisingus žodžius, mes mokėjome būti švelnus. Mes nebuvome brutalūs, matyt. Ir tie dalykai yra be galo svarbus. Ir jeigu meilę traktuoji ne kaip aistrą, kuri cikliškai pasikartoja tavo gyvenime kas 5 ar 10 metų, bet jeigu traktuoji didžiąją meilę kaip gyvenimo dovaną, kaip likimo dovaną, ar ne, kaip ir didžiąją draugystę, tai aš turiu pasakyti, kad tam reikia dirbti. Tai yra man panašus klausimas jūsų, Richardai, į klausimą apie talento ir darbo santykį. Tai vat galiu pasakyti, kad kartais tu parašai 2 sėkmingus sakinius po 10 dienų alinančio darbo. Kitaip tariant, reikia daug rašyti ir braukyti, kol tu parašai tos 2 santykius. Taip ir reikia ilgai bendrauti, stengtis, kol vieną gražią dieną tu suvoki, kad be to žmogaus tu negali gyventi. Ar jums pavyko gauti šią dovaną? Man pavyko, už ką aš esu be galo dėkingas ir savo žmonai, ir likimui.